Tai galime ir pradėti gal. Čia tos skaidrė, kaip matot, šiai dienai praktiškai didžioji dauguma, galime sakyti, visos veikiančios įmonės. Tai bendra struktūra, jeigu kas, nežinau, kiek įsigilina susiję su infrastruktūrų įmonėm, tai yra pati infrastruktūra, perdavimo skirstymo tinklai, šiuo atveju dujotiekiai, ir yra tiekimo įmonės. Tai kaip matot, turi vienintelė įmonė Lietuvos dujos, kurios pagrindiniai akcininkai Rusijos Gazpromas ir Vokiečių Eonas Rusgazas. Šita įmonė praktiškai yra šiai dienai vertikaliai integruota, užsiima dujų importu, perdavimo dujų skirstymų pagrindė visų savivaldybių tos vartotojų ir aišku tiekimu. Toliau, pagal dydį pasižiūrėti, tai tos visos vienodai didelės, gal kaip įmonė penkta Joniška Energija, tai yra iš šilumos tiekimo įmonė, kad dujų skirstymo tiekimo įmonė. Tai tiekia dujas Joniškos savivaldybės vartotojams, kita įmonė Druskininkų dujos, tai tiekia 50 druskininkų mieste, atskiras lokalus tinklas nesujungtas su Lietuvos dujų perdavimo skirstymo sistema. Ir dar viena tokia mikrofirma, agrofirma Josvainė, istoriškai susiklostė netoli Kėdainių, tiekia dujas keliam daugiabučiam, vieną fermą turbūt. Ir turim tokius kelis didelius Intergazas, tai vėl skirstymo įmonė, prijungta jų sistema prie Lietuvos dujų Mažeikių savivaldybė. Ketvirta įmonė ir Achema, vienas iš didžiųjų Lietuvos vartotojų, kuris praktiškai suvartoja trečdalį visų Lietuvos metinių dujų kiekių. Jeigu mes vidutiniškai metų vartojame 3 milijardus kubinių metrų, tai Achema milijardų ir daugiau. Tai visi iki Lietuvos vartotojų suvartoja apie 2 milijardus. Tai praktiškai tokia ta mūsų rinka yra bendrai vartotojų skaičius, kad kažkur apie 600 tūkstančių gaminių dujų vartotojų. Tai tokia ta mūsų rinka, lyginant tiek Europos kontekste, ar su kitom šalim, tai tikrai yra mažytė. Ir čia va toj skaidrai galite pasižiūrėti pagrindiniai jau tiekimo rinkos žaidėjai. Tai kaip matot, pagrindinis yra Gazpromas, kuris importuoja didįjį dujų kiekį. Ir čia yra kitas importuotojas, praktiškai Duetekana, kuris gauna gamtinės dujas irgi iš Gazpromo. Tačiau nuo 2008 metų, čia kai buvo numatytas įvesti gamtinių dujų tiekimo reguliavimą, jie įsteigė etapinę įmonę dukterinę Šveicarijoje ir perėmė visas pelnas lieka ten, o čia kainos praktiškai vienodos su Lietuvos dujom. Ir kaip matos pagrindiniai tie du tiekėjai, Lietuvos dujos, kurios tiekia kai kuriem kitom tiekimo įmonėm, ir Duetekana, kuris tiekia dviem įmonėm, čia visi pasiskirta būtiniai vartotojai. Ir kur buvo nuskaitę druskininkų dujos, išimtinai tiekia druskininkų miesto gyventojams ir tas Gautas, kuris importuoja ne per Baltarusiją į Kutlovką, bet iš Grodno tiesiai druskininkus tiekia tas dujas, būtent druskininkų dujai ir šilumos tiekimo įmonių druskininkų mieste. Ir du atskiri vartotojai, čia kaip matot, Achema 10 metų kiekis sumažėjęs, 700 milijonų kubinių metrų, buvo prieš tai, prieš krizę virš 1 milijardo padidėjęs. Ir Kauno termofikacinės elektrinė, kuri yra Kaune gamina šilumą elektrą ir tiekia šilumą Kauno energiją. Tai tokia maždaug yra visa ta mūsų dujų tiekimo rinka šiai dienai. Čia tiesiog gal informacinė skaidrė pasižiūrėti, kaip kinta vidutinė gamtinių dujų mėnesio kaina, kuri priklauso, kaip matot, importo pati kaina skautelė nurodyta, nuo vidutinės 1% saugumo mazuto kainos doleriais, įmamas 6 mėnesių vidurkis, ir nuo vidutinės dizelinio kuro kainos. Ir kaip matot, tos dvi kreivės kai kyla ir atitinkamai pagal formulę persiskaičiuojant dujų kainą. Šioje vietoje kažkada, kaip sakom, 2004 metais privatizuojant Lietuvos dujas, tai buvo sutarta tokia formulė, ir šiandien mes turim pasekmes. Nafta brangsta, nepriklausomai to brangsta dujos. Plius dar viena kreivė valiutų svyravimas, priklausomai euro-dolerio kurso, kaip buvo girdėjęs spaudoje spalio mėnesį šuolis pasikeitė santykis euro-dolerio ir dujas dar pabrango 7% iš karto. Tai būtent taip nustatom. Visų šalyse yra skirtingos formulės? Formulės yra labai panašios, tik tai gal prisiriša prie kitos dedamosios ir yra ten vienas vidurus koeficientas, kur čia tas skirtumas šiai dienai yra tarp Latvijos ir Lietuvos, kurį tiesiog skaičių koeficientas KX. Galime jį padaryti 0,7, galima padaryti 0,6, galima 0,9 ar 0,9.
čia priklauso nuo pagrindinio tiekėjo valios. Tas koeficientas sutarty nėra aprašytas, kaip apibrėžtas griežtai. Ir kaip 4 metais sakė, tas koeficientas nesikeis 10 metų ir daugiau, ir kaip metų pasikeitė dujų kaina 4 kartus. Nu, aišku, didžiąją, aišku, svorio dalį sudarė naftos branginimas. Bet tas yra ginklas, kaip sakyt, slaptas, taip pasakyti. Puikiai tuo naudojasi.